Užkniusą, vėl įsiskyriau. Meilės šiam pasaulį nebėra. Kad šitos nakties mes nepamirštumėm. Vakar. Justinai. Sėkmės, daug. Mes žinok, prisidirbom kažką. Mes seniai net ne Lietuvoj, man atrodo. Jo vėl čia savo prankus filmuoji. Čia ne prankas. Aš nieko neprisimenu, kur mes vakar, kaip mes užbaigėm vakarą. Seniai, aš gal sapnuoju, bliau. Bet jeigu mes ne Lietuvoj, tai kur mes? Aš nieko neprisimenu po to, kaip mes išėjom iš tavo chatos į klubą. Ir kas tada? Bet pagalvokim logiškai, ne? Mes vakar buvom pas tave. Mes du butelius išgėrėm ir tada išvarėm į miestą. Toliau aš nieko neprisimenu. Kokiu būdu mes atsidūrėm čia? Ko tu manęs klausi, aš valgau? Apiem depresiją, nežinom ką daryt. Nežinom kur. Nežinau, kaip atsiradom. I just wanted to ask, what's the name of this country? This country? Country. Turkey, Turkey, okay? Yeah. And do you have any map? Map about the Turkey or about the hotel? Hotel, okay, hotel. Yes, we have hotel map. Okay. English? Yeah, the same. Okay, okay. Okay, and... Oh, okay, thanks. Okay, thank you. Lėk, kebra, kas jūs tai turgi išskrydot? Kas jūs vapšiai lėktuvai leido tokius? Nu tai ką, galiu palinkėt geros kloties. Geros tos saulės, nežinau, parvežti biškį Lietuvą ir merginų. Ir vėl, kad aš nepakrūkau. Kas yra faina šitam viešbutį. Kas yra faina šitam viešbutį, kad restoranas dirba visą parą, baras dirba visą parą. Aironas dirba visą parą. Draugelis, durnelis, antram kadre. Šiuo metu čia Utopijoje yra antroji mūsų diena. Ir šiandien atsikėlę nusprendėm eiti prie jūros. O kadangi prie jūros yra ilgas kelias, mes einam lankais. Čia yra mūsų liokajus. Jisai vedamus. Nu, ačiū tam, kad tu parodai. Nes patys tai čia būtume paklydę. Va. Beach Utopia World. Nu, būtume paklydę, jei ne dėdė. Va, tokiu tilteliu dabar mes keliaujame. Užsidžiau! Ir ten yra toksai liftas, su to liftu turėtumėm nusileisti. Pagal instrukcijas bent jau taip sakė. Parodik šiltnamis, kaip yra zon. Pažiūrėkite. Laimina mano gyvenimą. Dėl ką jūs vėl mane žemį nuveš. Tu, Martai. Parodik žemyn. Ei, visą. Vaizdelis geras, man patinka šitas liptas. Eik savo. Ir mes jau esame prie jūros. O, mes prie jūros. Ir aišku, niekas nekainuoja jokie gultai ir taip toliau. Jo, pažiūrėkit, kokia čia vieta. Va, visas šitas kompleksas mūsų. Ir čia dar yra akvaparkas, tai šitą eisim rytoj. Vandenilis yra šiek tiek šaltas, bet mums tai ne problema. Mes nebijome, mes esame tikri vyrai. Taip, aš dabar tikrai nebijosiu. Bėk, taip kaip Forrestas Gumpas, tiesiog bėk. Šalta, bet maždaug dvigubai šilčiau tam lauko baseine. Hey, text to lady. Nėra šalta, normaliai. Welcome to the real world. Cheers. Esam pasiruošę keliauti mes į paplūdimį ir esam suradę tokią uolą.
Ir pabandysime ten praleisti naktį ir sutikti rytą. Važiuojam! Tai mums viskas, ko reikia pasidaryti, tai pasimti kaldrą. Ir tikiuosi, kad viešbučio administratūra neužmatys ir mes prasnykinsim. Susisuksiu kaip kokonas. Viskas varom. Oh my god. Gerai, kaip čia reikia, kad nieks neužmatytų. Tyliai, tyliai. Svarbiausia, turiu kokteilių. Tai pala, į minus antrą. Ane? Man atrodo, į minus antrą, tada per amfiteatrą ten ir nusileidžiam. Nu, davai, bando. Oh my god. Va čia, tai bus jokinga. Mhm. Einam per kitur. Bet tai čia gali pats atsitikti. Kur? A. Bėk greičiau tu. Čia kažkaip turėtų būti nusileidimas. Na, ir pagaliau mes atvykome į mūsų vietą. Tuoj parodysim Ola. Tai esam viskas susirinkę. Čia yra sraigius. Aš. Ir va, tokia Ola. Pažiūrėkit, kaip viskas atrodo. Sraigės Ola. Blamba baisiai. Čia mes pritūpsim. Eina savo. Šiaip tai krypiai atrodo tikrai. Man tai baisu, čia visokiausių vorų ir taip toliau. Aš jau tūptelėjau. Eik tu savo. Nu ką čia dabar, tiesiog mes pasiklosim ant žemės kaldrą. Ir viskas. Gulsim. Ir čia gulsim. Saldžių sapnų. Labanakt, mylėjai. Wow, geras. Eik tu. Good night. Va taip. Ir aš tiesiog taip. Wooo. Ganėtinai šilta, tai aš tai žinok net neužsiklodinėsiu, aš tiesiog taip ir krisiu ir miegosiu. Nu, davai. Ko aš jau buvau? What? Aš dar niekada gyvenime nesu miegojęs oloj. Ja, man čia nepatikimai, nežinok. Man irgi. Žiūrėkit, kaip atrodo. Eik savo. Oh my god. Gerai, iš tikrųjų čia tai yra virvutė ir mes negalim ten eit. Ir čia nėra tas tiltas net pastatytas. Bet vaskičiai yra vaskičiai. Dai, lip, greičiau varom, seni, kol dar atsuga netėjo. Man tai baisu, kad čia kažkur įlūšim. Eik, tu ne. Ne, čia nenoriu tokio. Goodbye, bye, utopija. Nu? Kaip pasiruošęs? Jo. 3, 2, 1, šok! Malatės! Gerai, dabar reikia greičiau bėgti šią, nes apsauga turėtų pasirodyti kažkurio momentu. Kodėl aš sutikau? Bet buvo geras. Labai fain. Atvykome prie akvaparko. Jebra, mes turim privatų savo akvaparką, čia beveik nėra nė vienas žmonių. Čia nėra žmonių iš viso. Einam bemo. Keli vaikai. Nu, einam bandyt, kas veikia. Čia jo sunusga. Arba tiesiog tvirkintojas. Blėtis ten. Neveikia ir ką tik. Jinai tiesiog įjungia. Jinai tiesiog mum įjungia privačiai, kad mes nučiuoštume. Ką tik jie neveikia, ne vienas. Au. Jau pastrigau. Nes lysa šitas mėšlas. Teks pačiam nusir. Kas viršūnas? Ei, mama. Lemba, atrodo, jis niekada neskubi. Realiai nueisiu pats į vandenį, iššoksiu. O dieve. Per įveikiau trasą per 3 minutės.
Esai, Patrikai! Atbuvom savaitėlę Turkijoj, pasideginom, fainas viešbutis, viskas buvo faina. Tiesiog nelabai daug ką ir nuveikėm, nes gulėjom, deginomės ir kokteiliavom. Viskas. Sen. Ką? Nori pamatyti, ką aš ką tik radau recently deleted folderį. Ką radai? Skrendam į Turkiją. Varam į Turkiją. Skrendam į Turkiją.